eteryje laida savaitės aktualijos su vertimu į gestų kalbą. Šiandien laidoje matysite visuomenės nuomonę, kas turi įtakos, kad šeimoje auktų daugiau vaikų. Psichiatrijos ligoninėje uždraudus rūkyti, sanitarai nežino, kaip suvaldyti pacientų nepasitenkinimą. Baseiną delfinas lankančių vaikų tėvai sunerime, kad vanduo baseine gali būti užterštas ir pavojingas plaukiojančių sveikatai. Sekmadienio vakarą Šiauliuose į gamybos rajoną iškviesti ugniagesiai buvo kiek nustebę, kad dega gamybinės patalpos. Pasirodo, du vyrai čia dirbo ir sekmadienį. Gerokai apdegęs Aleksandras pasakoja, kaip viskas vyko. Sugalvojau kurti pečių, su gan degę medžiagą. Net nepajaučiau, kaip mano ranka pati buvo visai ištepta su to skiščiu, pasiėmiau skudurą. Mečiau pečių, gavau bliupsnių ugnies. Bandymas krosnį užkurti su degiu skysčiu virto košmaru. Skysčio buvo 5 litrus bakelis. Nuo mano rankos nukryto lašas ugnies su ant to degu skysčio. Nu ir galų gale gavosi taip. Sprogimas nuo to bambalio ten 5 litrų bakelis buvo. Su iš tikrųjų nuriebintojas yra nuriebintojas. Kadangi degių skysčių aplaistyta krosnis yra šalia durų, o čia dar ir bakelis sprogo, tai du vyrai liko įkalinti gaisravietėje. Nuo ugnies mes negalėjome niekur išeiti, o nebent tik tai išeidinėti, tai iš antro aukšto. Per langą. Per langą. Nu, bet ne, nesiryžau, kadangi visų pirma net to langų nebuvau radęs. Tiek dūmų stovėjo daug. Apdegęs ir dūmuose klaidžiojantis vyras pačiu laiku spėjo išsikviesti ugniagesius. Jų laukė prigulęs prie žemės, kad neįkvėptų dūmų. Atvykus gaisriniai buvo jie iš tų patalpų išvaduoti, nes krosnis stovėjo prie išėjimo. Užsidegus degiom medžiagom, jie buvo tiesiog izoliuoti toje patalpoje. Ugniagesys sako, kad žmonių keistų elgesių negali atsistebėti. Ne pirmą kartą krosniai pakurti naudoja net sprogęs medžiagas. Šita istorija yra jau nebe pirma. Buvo šiais metais ir dar vienas atvejis. Taip pat su tokiu pačiu skysčiu buvo įkurinėjama krosnis ir taip pat kilo gaisras ir stipriai nukentėjo žmogus. Tai yra vienas iš mūsų reikalavimų, kad ta prasme draudžiama yra įkurti krosnis degiais ir ypač degiais skysčiais. O štai pavyzdys, kad draudimai draudimais, o žaisti su likimu lyg ir tapo įprasta. Pats apdegęs Aleksandras puikiai žinojo darbo saugos tvarką, bet ignoravo ją daugybę kartų. Taip, aš žinojau, bet anksčiau kito laiko nieko tokio panašaus ir nebūdavo. Jūs tą darėt ne kartą? Ne kartą, anksčiau esu ir daręs, ir galų gale ir laikiausi saugaus atstumo gan visą laiką, bet dabar gavosi taip, kad per daug skuduras permirko. Liaudiškai šnekant įmirkęs, tik nuo kitos skysčio buvo ir pats iš 5 litrų bako degalų į krosnį šliūkštelėjęs Aleksandras. Šiek tiek padauginę alkoholį. Ir jūs išgėręs dirbot? Vakar buvau jau blaivėjantis. Buvo blaivėjantis pas mane kraujoje, buvo surasta 1,44 promilės alkoholio. Iš vakaro Aleksandro draugas atsisakė medikų pagalbos, tačiau rytą pasijuto, kad ir jam skauda nudegusias vietas. Taigi ir antras bendradarbis sekmadienio vakarą buvęs dirbtuvėse paguldytas į ligoninę. Daugiavaikės šeimos gan prieštaringas reiškinys šiandieninėje visuomenėje. Įstatyme apibrėžiama, kad daugiavaikė šeima arba kitaip tariant gausi šeima, tai tėvai ar globėjai, kurie augina ar globoja 3 ir daugiau vaikų iki 18 metų. Tačiau dauguma žmonių, o ypač jauno šeimos įsitikinę, kad šiais laikais turėti daugiau nei 2 vaikus itin sudėtinga. Šiais laikais yra iš tikrųjų sunku turėti daugiavaikę šeimą, nes finansai yra tikrai labai visiems riboti, kainos yra kosminės. Tai kažkaip, už 1-2 vaikus aš tikrai taip suprantu, bet 3 vaikus turėti, tai jau iššūkis, arba netgi dar daugiau. Pati esu iš 3, pati mažiausia, tai tikrai buvo sudėtinga ir tikrai manau, kad 3 yra jau daug, Lietuvoje ypač. Geras dalykas, bet sunku gyventi Lietuvoje, kai turi daug vaikų. Ar jūsų čia pirmas vaikas? Pirmas. Ar dar yra planuose?
Nežinau, nebent išvažiuosim į užsienį, tik ne Lietuvoje. Pasiteiravus jaunosios kartos apie valstybės požiūrį į daugiavaikes šeimas, šie teigia, kad nors pati valstybė ir agituoja šeimas turėti daugiau vaikų, vis dėlto finansinės paramos iš valstybės tikrai nepakanka. Ką manote apie valstybės požiūrį į daugiavaikių šeimas? Šiaip realiai visi nori, kad daugiau būtų gimdymų, bet rėmimo nėra visiškai. Kai kelia kainas, pašalpas irgi nieko neduoda, iš tikrųjų, galėtų kiekvienam vaikui skirti, kai dabar žada 50 eurų į mėnesį, tai galėtų dar daugiau pažiūrėti kitą šalis, kaip kokie yra mokymai. Ką manote apie valstybės požiūrį? Koks jis? Remia, neremia šeimas daugiau vaikės? Manau, kad remia kažkiek. Tai manau, kad remia. Bet galėtų daugiau, aišku, daugiau skirti vaikams visko. Nes mokyklai tikrai reikia, nes labai baisiai daug kainuoja, kiek žinom, taip viškai baisu išleisti ir į mokyklą, ir į darželį. Žiūrėsim, kaip čia bus. Realiai tai ne. Tai ką gaudavom prieš tai, sakykime, alga didesnė, dabar viską permetė ant vaiko pinigų. Tai realiai gaunasi, kad nieko visiškai. Dabar tikrai yra mažai. Nu, tikimės, kad bus vis dėlto tie 50 eurų. Galbūt būtų šaunu kuo daugiau, žinoma. Tuo tarpu senosios kartos atstovai sako, kad pirmiausia pati šeima turėtų spręsti, kiek vaikų turėti. Valstybė negali nuspręsti už mus, kiek vaikų šeimoje turėtų būti. Kad kiekvienas žmogus turi pasirinkimo laisvę, kiek vaikų turėti ir prisiimti atsakomybę už jų išlaikymą. Ką manote apie valstybės požiūrį į daugiavaikę šeimas? Kiek nori, tiek gimdo. O kas gali priversti? Kiek reikia gimdyti? Kiek nori, tiek gimda žmogus, juk žmogus savo apsisprendžia. Taip kaip ir anksčiau, kaip mes apsisprendėm. 2, 2, 3, 3. Norėjom būti daugiavaikiai, buvom daugiavaikiai, kurie. Buvo lengvatas, tokios lengvatas. Negaudavom tiek pinigų, kiek dabar gauna. Nu, gaudavo atostogas į Palangą jau ten. Atostogas būdavo ne žiemą, o vasarą. Būta, jeigu 4 vaikus turėjo, būta biški pastumėdavo, gaudavo. Nu, uždykai viską dalina tada, ne, nereikia pinigų mokėti. Statistikos departamento duomenimis gimstamumas Lietuvoje dėja kasmet mažėja. Pavyzdžiui, 2017 metais Lietuvoje gimė per 29 tūkstančius kūdikių. Palyginus su 16 metais, tai yra 1000 arba 3% mažiau. Jau nekalbant apie daugiavaikę šeimas, kurio šiai dienai sudaro vos 1/5 visų šeimų. Štai Šiaulių psichiatrijos klinikoje jau kabo skelbimas, kad draudžiama rūkyti tiek specialiuose rūkomuosiuose, tiek jame. Ligoniai su nerimo skundžiasi, kad vien nuo tokios žinios pablogėjo sveikata. Sveikata, aš normos pasidarau, dar daugiau normos, aš rūkau, vis 25 metų rūkau, neparūkau, ne, man stresas pasidarė iš karto. Vaistai dar susidaro streso, čia visiems ne man. Gydytoja psichiatrija irgi nežino, kaip laikyti šios tvarkos. Jos ligoniai dėl psichinės sveikatos ne visi išleidžiami į lauką. Tai rūko specialiai vėdinamuosiuose rūkomuosiuose. Gaunasi kas, kad viso pirma jie turi išėti į lauką. Kas jūs ves į lauką? Turi būti personalas. Gerai, dabar aš noriu rūkyti, paskui Jonas norės, paskui Petras norės. Tai kiek turi būti personalą, kad kiekvieną žmogų vesti lauką už teritorijos ribų. Dar už teritorijos ribų. Ligoniai dar neramesni. Personalas jau pasakė, kad arba retai vedžios, arba net nevedžios į lauką parūkyti. Mateiti toli, o juo labiau sutemus, kai ligoninė iš vis užrakinama. Lauką nevedžios, pasakė, valandą laiką išves, nevedžios lauką iš viso. Nu taip, sakai, jeigu nebus šeštadienis, sakai, man neišves, nėra tiek darbuotojų. Yra sanitaras ir viena sanitarė, ir viena seselė, viskas, nevedžios lauką. Kas rūkyti nebegalės vidui, bus kameras detektoriai stovės. Uždaruose skyriuose įrengtus rūkomuosius narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamentas ragina uždaryti. Gydytoja bijo ligonių pykčio protrūkių ir gaisro. Gyčia sergantis kartais už savo poelgius ir neatsako. O mūsų ligoniai tai gali į pokaltrą palys. Nu, iš tikrųjų, kaip jiems suveiks vat, į palatai ir į fortkę. Nu, aš nežinau. Ministerija problemą meta atgal ligoninėms. Na, kaip įstatyme numatyta, tai jis turėtų eiti, sakykime, rūkyti už įstaigos teritorijos. Bet jeigu tai yra psichologinių didelių bėdų turintis žmogus, tai tada įvesti jį kažkas turi? Tai įstaigos turi pasitvirtinusios savo tvarką kažkokią, kaip užtikrinti šių pacientų, sakykime,
teisės. Palaukit, bet juk psichiatrijos ligoninės tą problemą ir sprendė savo nuožiūrą ir savo tvarką. Įrengė kaip galima saugesnius rūkomuosius, rūkimo vietas vidiniuose kiemuose. O dabar nebežino, ką daryti. Mat departamentas patvirtino, kad gali taikyti baudas. Įstaigom įstatyme atsakomybės nėra numatytos. Už tokį, sakykime, pažeidimą yra baudžiami asmenys. Jiem numatyta yra administracinė atsakomybė. Taip, rūkantiems asmenims. Gydytoja nebežino, kaip dirbti toliau. Sunku įsivaizduoti, kas bus, kaip psichiniai ligoniai už rūkimą bus pradėti bausti. Prasidės iš karto pyktis ant personalą. Galvokime apie saugumą personalą pirmą. Antra, patys ligoniai. Jie išsibalamutis, jie išsibalansuos visiškai. Nes ta cigaretė kartais pacientui, nu, kaip vaistas. Ligoniai pikti. Neslepia, kad neleidžiant rūkyti, jie tiesiog atsisakys psichiatrinio gydymo. Išvažiuoju iš čia į viskas. Kiti irgi sakė, važiuosim namo, kam čia būti iš viso. Nu, kodėl gydymas duos vaistus namuose, gersi namuose vaistus? Ar bus geriau? Nu, bus pablogėjus, atveš greitoji vėl. Nu taip, tokia lyga visiems, nervinė lyga. Departamentas sako, kad draudimas rūkyti gydymo įstaigose galioja 20 metų. Tik kažkaip buvo užmiršę, kad psichiatrijos ligoninėms dėl gydymo specifikos tyliai daryta išimtis ir staiga prisiminė. Na, sakykime, tas draudimas, kaip ir minėjau, galioja daugiau nei 20 metų. Ir iki šiol sveikatos priežiūros įstaigos ir jų darbuotojai puikiai tvarkėsi su šiais iššūkiais. Problemos kaip ir nematome. Kažkas. Taip, nematome problemos. Problemos gal ir nesimato, kai šiaip ligoninių lankytojus už rūkymą praėjimuose ar kiemuose gaudydavo ir bausdavo policija. O kaip dirbti psichiatrijos ligoninėse, kai cigaretė dažnai būna vienintelis nusiraminimo veiksmas ligoniui, departamentas nežino, nes iš jų kabinetų problemos nesimato. Ji matosi tik iš eilinių gydytojų kabinetų ir ligonių palatų. Reiškia ta problema jų. Psichiatrė konstatuoja, kad draudimų rūkyti psichiatrijos ligoninių teritorijose valdžia jau visai iš rašto išėjo iš krašto. Jūs nebijot? Nebijot to kalbėti? O kodėl aš turiu bijot? Dirbti neturim. Ne iš to galo vėl pradeda. Mūsų nieko nebelieka psichiatrų. Niekas nenori dirbti. Mes sakau, mes tik tai gaunam įsakymus, baudas, grasinimus. Iki šios dienos, tarkim, per 2018 metus už rūkymą ligoninių teritorijose policija šalyje sugaudė ir nubaudė apie 1500 asmenų. Ar tarp jų yra ir psichiatrijos ligoninių pacientų, departamentas neskaičiavo. Šiaulių apskrities televizija pasiekė tėvų, kurių vaikai lanko plaukimo centro Delfinas padalinį Dainų gatvėje, laiškas, kuriame teigiama, kad vaikai po treniruotės turi rimtų sveikatos sutrikimų. Vaikai kosėja, dūsta, yra išberti. Baseino vadovas aiškina, kad tai gali lemti daugybę veiksnių. Matote, baseino vandenį ir kvepavimo visą funkcionavimą įtakoja daug faktorių. Tai yra ir filtravimo sistema, to paties vandens, chloravimo, va, kaip tėveliai minėjo, rūgšties, buvimas vandenyje. Ir nuo didelio kiekio vaikų paseine, jisai garuoja ir kodėl va, būtent aštriau pradėjo garuoti, mes šitą aiškinsimės. Šių faktorių įtakos netmeta ir sveikatos saugos specialistai. Esą jautresni vaikai iš tiesų gali turėti tam tikrų sveikatos sutrikimų. Chloras yra sunkesnis už orą ir jis nusėda vandens paviršyje. Todėl vaikai, kurie plaukia baseine, dažnai ir prisikvėpuoja tos, sakykim, tų dujų. Ir be abejo, jautresni vaikai sureaguoja jautriau ir dirgina ir kvepavimo takus, ir nosį, ir gali būti jaučiamas ir dusulys, ir kosulys. Anonimais panorus sulikti tėvų teigimų baseine aiškiai jaučiamas aštrus rūgšties kvapas. Tėveliai nerimauja, kad būtent rūgštis ir gali įtakoti jų vaikų patiriamus negalavimus. Plaukimo centro direktorius pritarė, kad iš tiesų minėtame baseine šis kvapas jaučiamas, tačiau kodėl jis susidaro, tiksliai nežino. Baseine, būtent laikotarpiu vakare, kada yra pilnai užimtas baseinas, būtent ore susidaro panašus į rūgšties kvapą koncentratas, taip pavadinkime.
kodėl jisai susidaro, nu, bandome aiškintis. Tikslaus atsakymo negali įvardinti ir visuomenės sveikatos saugos kontrolės skyrius. Šios skyrius vedėjos nuomonė, aštrų rūgšties kvapą gali lemti daugybė veiksnių. Dabar dėl ko atsiranda kvepavimo takus dirginantis aštrus kvapas, tai yra tai, kad na, galima būtų paminėti keletą priežasčių. Tai galbūt yra įrangos gedimas ir yra per didelis kiekis dezinfekcinės medžiagos patenka į vandenį. Kita priežastis gali būti, kad vėdinimo sistemos, netinkama vėdinimo sistema. Na, o kita priežastis yra tai, kad chloras vandenyje jungiasi su kitom medžiagom. Pasiteiravus plaukimo centro direktoriaus apie nusiskundimų sukėlusio baseino patikras ir ar kada nors buvo užfiksuota kokių nors pažeidimų, šis tvirtino, kad baseino vandens būklė yra ideali. Neseniai buvo padarytas praeitą savaitę visuomenės sveikato biuro vandens tyrimai parodė, kad mūsų vanduo yra idealios būklės, o būtent dėl garų, dėl rūgšties kvapo, kur tėveliai nerimauja. Na, bandysime aiškintis. Rimtesnių nusižengimų neužfiksavo ir Šiaulių visuomenės sveikatos saugos kontrolės skyrius. Atlikus periodinės kontrolės metu patikrinimą, liekamojo, sakykime, chloro koncentracija buvo normali. Na, vienas iš tokių cheminių parametrų, kuris netitiko higienos normos reikalavimų, tai yra vandenilio jonų koncentracija buvo per didelė. Didžiausia nuostaba kelia, kad raštiškų skundų iš tėvų negavo nei plaukimo centro direktorius, nei Šiaulių visuomenės sveikatos saugos kontrolės skyrius. Susipažinau tik tai jums atsiuntus šitą raštą. Vaduotojas buvo, ūkio pavaduotojas praeitą savaitę buvo užsiminęs, kad tėveliai nerimauja, kad treneriams akis graužia, na ir reagavome ir bandome aiškintis, kodėl taip yra. Bet kad tas įtakotų kažkokį tai, na, didelius susirgimus ar dar kažką, tai, na, tikrai bent jau būtų rodikliai laboratorijos tyrimo visai kitokie. Plaukimo centro direktoriui antrino ir Šiaulių visuomenės sveikatos saugos kontrolės skyriaus vedėja Simona Abramavičienė, kuri teigia, kad apie tėvų skundus girdi pirmą kartą. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro prie sveikatos apsaugos ministerijos Šiaulių departamentas nėra gavęs skundų iš pareiškėjų, iš tėvų, iš lankytojų dėl jūsų minimo baseino veiklos ir konkrečiai dėl neaštraus kvepavimo takus dirginančio kvapo. Paulius Viktoravičius teigia, kad plaukimo centro vadovybė toli gražu nežada numoti ranką į susidariusią situaciją ir tam ėmėsi atitinkamų veiksmų. Plaukimo centras ketina kreiptis į naujus tiekėjus ir tikisi, kad tai padės išspręsti situaciją. Pirmas variantas, tai ką darysime, bandysime iš kitų tiekėjų užsisakyti būtent pH rūgštį reguliuoti ir chlorą patį. Tai būtent iš vokiškų tiekėjų gal tas įtakoja. Bet parodymai iš laboratorijos, kur jums minėjau, rodo, kad vandens būklė yra ideali. Nors tėvai nerimauja, vis dėlto panašu, kad situacija plaukimo centre turėtų pakrypti į gerąją pusę. O kaip bus iš tiesų, parodys laikas. Radviliškio rajone Šaduvos miestelėje šiandien ugniagesių gelbėtojų desantas iš visos apskrities. Pareigūnai lankosi gyventojų namuose ir dalinasi patarimais galinčiais užkirsti gaisrų kelią ar išgelbėti gyvybę iškilus pavojui. Čia reikėtų atkrauti bent jau metrą. Mes kur nedegė. Jo, va toliau. Sakykime, jau malkos per arti. Ir čia jokių dantų, tokių degių nedegė. Ne, mes tik užsikūrėm. Išsilydys viskas. Mes tik užkūrėm virš pečių. Jaunos šeimos namai šilti, intensyviai kūrenama kieto kuro krosnis, nes namuose naujagimis ir visi rūpinasi, kad jam būtų jauku. Tačiau apsilankę pareigūnai pastebėjo, kad nepasirūpinta saugumu. Iššokusi iš krosnės žiežirba gali sukelti gaisrą, nes malkos sukrautos per arti. Daiktai ant krosnės gali užsidegti, elektros instaliacija netvarkinga, o ir dūmų detektoriaus galinčio aliarmo įspėti šeimą apie pavojų nėra. Apie detektorių nebuvot pagalvoję? Buvom. Ja. Buvom. Ruošiamės pirkti, bet vis laukiam šalčių. Sako, eisim pirkti, bet taip ir neprisirašėmės. O šiandien? Šiandien staigmena, gavom uždyką. Ar prisitvirtinsit, ar pasidėsit į lentyną? Ne, neprisitvirtinsim dabar. Rytoj gal poryt arba vyras, jeigu
Toj pati. Taip. Aš tikrai to nepadarysiu tikriausiai pati. Nedėsim į lentyną, tvirtinsim. Detektoriai kiekvienuose namuose nepriklausomai nuo to, ar šildymas centralizuotas ar kūrenama kietu kuru, yra privalomi nuo šių metų gegužės pirmos dienos. Dar neįsigijusiems šio prietaiso prevencinės akcijos metu ugniagesiai jį dovanoja ir paaiškina, kur jį tvirtinti, kad jis veiktų efektyviausiai. Detektorius turėtų būti ne virtuvė, nes virtuvė vis tiek yra garų nuo virtuvės valgymo ruošimo arba nuo pečiaus. Jeigu yra keli detektoriai, tai geriausia miegamosiose vietose, kur žmonės miega, kad juos būtų galima pažadinti. Bet jeigu pirmas detektorius ir vienintelis, tai geriausia koridoriui kažkur, kur keli kambariai susieina. Būtų geriausiai toj vietai. Prie lubų prisukti ir jo daugiau nieko nereikia tenais. Jis jau savo pareigą atliks. Gatvėje kalbinti praeiviai prisipažino, kad ne visi namuose yra įsirengę detektorius, o tie, kurie turi, vos per keletą mėnesių netruko įsitikinti jų naudą. Jau įdėtas ir vienas iki suveikė, labai apsidžiaugiam, nes puodas jak pradėjo, buvo išėjus. Prevencinė akcija Gyvenkime saugiai ugniagesiai vykdo nuo vasario ir tęs iki pat naujųjų metų. O toks masinis finalinis renginys atšalus orams numatytas neatsitiktinai, nes pradėjus šildymo sezonui gaisrų pavojus padidėja. Pareigūnų vizito jokių būdų nereikėtų bijoti, jis skirtas ne bausti ar gąsdinti, o pačių gyventojų saugumui. Ir dažnai matome, kad ir malkas džiovina prie pat krosnės ar ant krosnės, elektros įrenginių netvarkingi, ir prietaisai, ir rozetės, ir šviestuvai, benkai visokių tų priežasčių. Tai jeigu įsileis, čia prievartos šios akcijos metu niekas nevyksta, yra daugiau konsultacinė. Akcija žmonė mes norim padėti pagalbą suteikti, o ne nubausti. Nors ugniagesių gelbėtojų darbo krūvis nemažas, darbas pavojingas ir sunkus, skaudi praeitų metų statistika, kai vien Šiaulių apskrityje gaisruose žuvo 20 žmonių, paragino aktyviau imtis prevencijos. Ir ji duoda rezultatų, aukų skaičius mažėja. Žinoma, akcija ta Gyvenkime saugiai. Priminsiu dar, kad žuvusiųjų pernai metais apskrityje buvo mūsų 20 žmonių. Tai yra labai daug ir dėl ko mes ėmėmės tokių priemonių, kad sumažint žuvusių kiekį. Šiai dienai mes turim 7 žuvusiuosius. Tai aš manau, kad akcija irgi duoda savo vaisius. Nors gaisrų prevencija šiemet labiau sutelkta į gyvenamąjį sektorių, kur nelaimių daugiausia, tačiau nepamiršta saugumo taisyklių ugdyti nuo mažens. Ugniagesiai šiandien apsilankė ir Šeduvos gimnazijoje, ir darželyje, kur mažyliams raudonos galingos mašinos padarė didžiulį įspūdį. Štai įvykis Liejyklos gatvėje. Tiesiai atlėkęs Opelis posūkyje nepasisuko ir rėžėsi į čia pat sukrautus blokus. Vairuotojos po įvykio nekvietė policijos, sėdėjo mašinoje. Sako, mašinos nesuvaldė dėl lietaus. Taip rėžėtės į tos blokus? Tai atvažiavau. Nesusistabdžiau. Kodėl? Slidu. Po to aiškino, kad avariją padarė dėl kitos priežasties. O tai kaip čia taip, čia nėra toks staigus posūkis, čia viskas aišku, kaip iš čia taip? Ne, norėjau prapūst dūmą. Kokį? Dūmą norėjau prapūsti, taip įgavos. Sutikite, kyla įtarimų, kad vyriškis neblaivus. O jūs neišgėrės? Ne. Tikrai? Nu, kodėl ne? Policija kviesi dabar? Nu ką čia kviesi? Pasitaikė, viskas. Tačiau policijos pareigūnai greitai įsitikina, kad įtarinėjimai, jog vyras vairavo girtas, ne iš piršto laužti. Neblaivus, vidutinis girtumas nustatytas. Ir dabar jūsų veiksmai? Pranešim budėtojai, vairuotoją pristatysim krovoje paimti, nes viršio 1,5 promilės. Vyriškiui teks atsakyti už vairavimą išgėrus. Peržvelgus nekilnojamo turto nuomos skelbimus, akivaizdu, kad didelio pasirinkimo Šiauliuose naujakuriai neturi. Nors kainos svyruoja nuo 79 eurų per mėnesį iki 500, tačiau pasiūloje šiuo metu vos keliasdešimt butų. Pasak ekspertų, nuomos kainos per pastaruosius kelerius metus kilo ne procentais, o kartais. 2014 metais buvo, na, imkim, dviejų kambarių butas kokie 270 litų, ar ten 350 litų, tai dabar turime beveik eurais, kad tai galėtų, na, 200-250 eurų. Tai, sakykim, nuo 2014 metų
iki šių dienų kainos pakilo nuomos, sakyčiau, na, nuo 2, netgi iki 3 kartų. Nors kainos ir išaugusios, tačiau nuomos paklausa viršyje pasiūlą ir geri pasiūlymai išgraibstomi akimirksniu. Tad dalis ieškančiųjų būtų net nesideri. Ekspertai sako, kad nuomininkams šiandien jie turi dvi žinias. Geroji tai, kad būsto nuomos kainos stabilizavusi ir jau kuris laikas nekyla, o blogoji, kad kritimo bent kol kas niekas neprognozuoja. Rinkoje šiuo metu yra paklausiausi 1-2 kambarių butai esantis centrinėje miesto dalyje. Aktyviausi nuomos rinkos dalyviai yra kelių socialinių grupių. Tai jauni žmonės, kurie dar nėra finansiškai pajėgus įsigyti nuosavą būstą, taip pat pardavę turėtus butus ir besistatantis nuosavą namą žmonės. Trečia kategorija – užsieniečiai iš rytų atvykę į Šiaulius dirbti. Dar viena auganti grupė – trumpam grįžę emigrantai, kuriems aktuali trumpalaikė nuoma – mėnesiui ar dviem. Vieno kambario buto pilnai suremontuota kaina gali būti netgi 200 eurų, o sakykime 2 kambarių, tai nuo 250 iki 300, jeigu centre netgi 350 gali būti ir taip toliau. Iš kur ta paklausa susidaro, tai pagrindė jauni žmonės, kurie galbūt negauna paskolos iš banko, todėl turi kaupti pradinį įnašą, tai 15-20%, todėl jie tą laikotarpį nuomojasi būstą. Mažiau mėgiami būstai nuomai, tai sakykime, na, tie vadinami babučių būstai, kurie yra senesni, senais remontais, jie kad ir pigesni, bet jie nėra tokie paklausūs. Parduodamų būtų kainos nuo euro įvedimo išaugo apie 40-50%, tačiau šiandien jos stabilizavosi ir tikimasi, tokios išliks dar kurį laiką. Pastaruoju metu čia pastebimas tik sezoninis vyravimas. Rudens, sakykime, laikotarpis būna ir ankstyvojo pavasario. Tai kainas pakyla dažniausiai nuo rugsėjo 15 iki lapkričio 15, tai būna toks suaktyvėjimas. Tai va dabar dar šiek tiek turim ir jūs, ko gero baigsis, paskiau kalėdinė šventės ar tie žmonėm nebe tas rūpi. Ir nuo vasario iki balandžio 15, va šitas tarpsnis, kas nori parduoti, ypač tada, reiškia, gali gauti geriausias kainas. O kas pirkti nori, geriausia suskupti dabar, jau sakykim, vat, lapkričio pabaigoje, gruodį. Tai du ciklai. Šiai dienai rudenis parodė, kad susidomėjimas yra. Prekyba vyko, pardavėm iš tiesų nemažai. Žiūrint statistiką, akivaizdu, kad paklausiausi rinkoje yra 3-4 kambarių butai. Vis labiau užimti žmonės juos renkasi kaip alternatyvą namui. Nedidelius butus perka daugiausia vyresni žmonės arba nuomoti juos besirengianti šiauliečiai. Būtent šią verslo nišą pastaraisiais metais atrado nemažai gyventojų, kurie ieško pasyvių pajamų.